Likas, kad komisaras pažadėjo, kad kitų metų pavasarį pateiks pasiūlymus dėl mėšlo, reiškia, naudojimo platesnio. Mes daug kalbame apie organinės trašas, nemažai jų yra, bet, na, sakykime, jo naudojimas yra pakankamai reglamentuotas. Ir siekiant efektyviau jį naudoti, vėlgi reikalingos tam priemonės ir tas bus pateikta. Na, regionų plėtros komitete susitikime su komisija buvo pristatytas, kaipgi vyksta darbai atsigavimo fondo. Tai yra didžiuliai pinigai per Europą, reiškia iki 26 metų virš 800 milijardų eurų. Tai iš tikrųjų buvo pristatyta tempai, kokie vyksta darbai. Na, savotiškai yra rizika, kad valstybės narės įpratę yra iki laikotarpio pabaigos visų darbų nepadaryti arba bent jau pinigų nepanaudoti ir paskui prašo perkelinėti. Šitoje vietoje buvo pakankamai aiškiai sakyta, kad tos valstybės, kurios nesuspės, jos gali nukentėti, nes terminas yra 26 metai, todėl raginu Lietuvos vyriausybę, Lietuvos atstovus nelaukti, o intensyviau dirbti naudojant šitos pinigus, tuo labiau, kad problemų tikrai mes turim, didžiulė infliacija, didžiulės kainos, ypatingai kainos ne tik tai gyventojams, bet ir pramonės įmonėms, kaip minėjau, ir žemdirbiams, ir pagalba įsirengiant savo elektros gamybą, pagalba įsirengiant savo šilumos gamybą, labai svarbi ir ją reiktų kuo greičiau ir kuo efektyviau naudoti. Visa tai yra remiami dalykai. Na ir plenarinėme posėdyje tiek komisijos pirmininkė, tiek tarybos pirmininkas atsiskaitė už praeitą vyriausybės, tai yra už praeitą valstybių vadovų posėdį, papasakojo, kokios priemonėsgi buvo priimtos. Džiugu, kad buvo susitarta dėl eilės dalykų, tai yra dėl bendrų pirkimų, kurie siekia apie 15% dujų pirkimų. Taip pat susitarta dėl nesažiningo ir nepagristo pelno pajamų apmokestinimo, papildomo apmokestinimo ir tų pinigų nukreipimo būtent sunkiau besiverčiantiems gyventojams paramai ir taipogi ir įmonėms ir žemdirbiams tikiuosi. Na ir iš kitos pusės, na, nebuvo paminėta dėl, reiškia, dujų kainų lubų arba maksimalių dujų kainų. Tai šitoj vietoje klausimas dar neužbaigtas ir tikimės, kad, reiškia, vadovų taryba tą klausimą, kaip jau ir yra įsipareigojusi įspręsti, turėtų įspręsti bent jau, manyčiau, energetikoje arba, sakykime, žemės ūkio srityje, šitie klausimai turėtų būti priimti. Taip pat buvo pasakyta ir informuota, kad labai svarbu greičiau vystyti, reiškia, atsinaujinančią energetiką, ypatingai tą dėmesį atkreipė komisijos pirmininkė, kad ir energijos gamyba, ir tausus vartojimas, efektyvus vartojimas, pastatų renovacija. Tai yra priemonės, kurias reikia sparčiau šiandieną vykdyti. Ir komisijos pateikta buvo, reiškia, visai eilė priemonė arba specialus planas, kaip valstybėm narėm padėti šitos darbus įgyvendinti. Ir šiandieną balsavime dauguma parlamento narių balsavo už ir palaikė. Ir valstybės narės neužilgo įgaus papildomų pinigų, papildomą paramą, diegiant ir įgyvendinant atsinaujinčius energetikos objektus. Ir labai svarbu, kaip minėjau, kad nebūtų tai apsiribuota viena kažkuria tai sritimi, o būtų sudarytos galimybės lankščiai padėti visiems, kurie gali jau šiandieną pretenduoti vykdyti projektus. Tai iš tikrųjų iššūkiai yra labai dideli, lėšos yra numatytos ir labai svarbu, kad jos kuo sparčiau būtų įgyvendintos.